Justinai, bėguom, blemba. Esu ant Elbės kranto. Čia buvo pastatyta viena didžiausių rytų Vokietijoje elektrinių. Gerai atrodo, ne? Eik tu. Aš žinokit, net neįsivaizduoju, kaip man atsistot ir filmuoti. Viename kadre visą šitą. Čia tas pats. Lemba, žiūrėk. Čia tas pats ir tęsiasi. Kiek matosi ten dar, kai turbūt 300 metrų pusė kilometrų. Tas pats izoliatai, izoliatai, izoliatai. Jau šunėjom. Aš žinai, kaip užėjom už tų durų, gal užlipsim į viršų. Tai čia kai darbo pradžiai. Šios kažką parašyti. Penkios saugos taisyklės. Darbo pradžią. Įjunkite. Apsisaugokite dėl trumpo jungimo. Įtampos nutekėjimą pasakykite. Įžeminkite ir užverkite grandinę. Ai, gerai. Aš jau pirmą pamiršau. O čia dar kitokia. Mikrotokų. Pasiimsi? Suvenyrą. Oskaras rado su ko? Pasivažinėt? Užlipti ir pasispirta, ne? Ar esat kada nors gyvenime važinėjęs ant izoliatorių? Ne. Aš irgi taip galvoju, aš irgi nesu. Bet mano rankos užimtos, aš kamerą nešu, turiu nevaliu. Ką tu padarėjai? Žiūrėjau. Kabeliukai visi stovė. Kaip pasakai? Manai, kiek čia pinigų? Kiek čia laidų? Kilometrai kabelių. Mėly nuspalistai, patys susirask, kur yra Elbės elektrinė. Čia jūsų laukia Eldoradas. Ką ne, viršų gal darimą būtą surasiu. Nes... Ai, čia su jau. Jau čia žmogu, kad grįžti. Mes nenuėsim vieną pastatą. Nebegrįšim. Garsonkiai golf antrą. Subas. O geras. O geras. Atėjom po pultų. To pagrindinio didžiojo viršų esančio. Čia varis, ane? Ar tu matyti ten kabelių kiek prisukta? Žiūrėk, čia. Ne, aš pasvaizduoju, nėra palaikų. Ar čia jau? Ne, ne. O čia žiūrėk, kokie kontaktai. Žiūrėk, čia varis. Čia laiko mašina. Eina savo. Thank you.
Žiūrėk, Kabelštrasė. Oskarai, kaip atrodo Kabelštrasė? Eik tu savo. Eik tu savo. Ką? Čia varis visur? Pasižiūrėk, visur varis. Eina savo. Visur. Blemba, kilometrai. Kilometrai vario. O, geras, žiūrėk. Žiūrėk, kokie čia prietaisai. O, blankai. Saugikliukai tvarkingai sudėti. Ką sakai? Nauji dalykai. Čia plastikas. O, čia kvepavimo aparatas. Ai, ne, čia kažkoks. Jo, kvepavimo aparato instrukcija. Duris kažkas išvertė, jau labai supykęs turėjo būti. Opa. Opa. Vien tik kabeliai. Viskas, daugiau mano prožektorius netraukia. Spintos ir izoliatoriai. Labai aliumų naučiu. Imsi? Ne, temo, ne temo. Vieną kitą toną su savim. Vajanukų. O, geras. Klausyk, man jau viskas, žinok, aš noriu dar užlipti ant tų turbinų viršaus, ant pečiaus viršaus. Tu dar čia nori pabūti? Ne, aš eisiu į kitą valdymo kambarį. O, žiūrėk, ten kas? Ten išeisim į vieną patalpą. Į kitą valdymo kambarį, o kur yra kita? Ne, šitas valdymo yra viršaus. Čia yra pagrindinė salė. Jo, jie išnešti. Ten turbinos, o čia generatoriai turiu mūsų. Išnešti. Aš skaičiau, kad čia buvo 7 po 35 megavatus. Tai va čia yra pagrindinė salė. Joje buvo 7 generatoriai po 35 megavatus. Ir rusai, kai jau užpuolė, įsiveržė iš tą Vokietijos dalį, padarė čia rytų Vokietiją. Visas turbinas išsivežė į Rusiją. Bet aš matau, žiūrėk, matai jos krai talmoj. Išimtas sparnuoti vienos turbinos. O, geras. Galim būt pasižiūrėk. Klausimas, kam jie čia tvorelės pristatė, kad niekas vieną pusę nepereitų. Aš skaičiau, internete buvo parašyta, kad tik neatsimenu, kuriais metais. Čia buvo kažkoks festivalis. Čia buvo šitą kultūra parašyta elektrinėje. Kad buvo meno kultūros kažkokie renginiai. Tai aš įsivaizduoju, nes tos tvorelės, o iš tos naujai pastatytus, jūs yra gerokai matosi naujesnis. Čia gali būti, kad jūs pastatėte ir renginėm. Žymiai geriau atrodė nauja, kur matė dėžės. Jo, bet man atrodo čia kitokia. Labai panašiai, žinai. Panašiai labai, bet ten buvo smulkesni. Tie sparneliai. Žiūrėk, dar tepalė visa. Sutepta su solidolu. 1937 metais šią elektrinę pradėjo statyti. Pirmosios
blokus, man atrodo, tais pačiais metais. Ai ne, 37-ais jau nepaleido. Tai va čia, ko gero, dar iš tų laikų viena atsarginė turbina ir stovi. Catering VC. Nuorodos. Čia ko gero, jau iš to festivalio. Grand Prix. Tulikas. Čipsai. Alarm. Kas čia yra? Alarmio rungs plan. Ką reiškia jūs? Priešgaisinis planas. Geras. Lipdukai, ne? Jau. Va, žiūrėk, yra nuimta lentelė visa. Radau kažkokią pirmos pagalbos instrukciją, žiūrėk, Deutsche Demokratische Republik. Ai, čia taip nelaimingų įstikimų. Pirmos pagalbos vadovėlis. Jo, bet dar iš DDR laikų. DDR laikų. Dar knygutė dar kai buvo Vokietija nesusijungus. Lemba, žiūrėk, rodiklės VC ir jos rodo laiptais į viršų, į tą balkoną. Oskarai, kaip skamba kaip iššūkis. Važiuojam. Galvoju, jeigu mus pagaus, tai mus gali nuskriaust. Opa. Dar vienas valdymo pultas. Kai gerumą. Geras šitas. Nu ką, dabar jau kai radau pultą. Beliko tik taip žiūrėti katilus iš viršaus ir bus baigtas už tą didžiulę elektrinę. Bet čia, nemba gerai, daug visko yra išlikę irgi. Nieks neišlupinėta, neišdaužyta. Fantastika. Nu ką, čia panašu į katilus. O, vamzdelio viršui kiek. Užtverta, kad nieks neįtų. Va, katilo pakūra. Vidu išvedžioti laidai ir vamzdeliai variniai. Dar vienas katilas. Liftas. Čia ko gero katilų galai. Oro padavimas į katilus. Šiaip viskas tas pats, nu dar paskutinį pasižiūrėsiu. Taip, čia puikiai matosi viskas. Čia yra oro padavimas į katilą. O čia katilas. Su pakura. Užlipsiu dar į viršų pasižiūrėti, kaip viskas iš viršaus atrodo. Tai pasirodo, vis tik tai internete informacija buvo parašyta, kad išvežti katilai. Tai ne katilai išvežti, o išvežtos turbinos.
Katilai iš tikrųjų tokio dydžio, kad juos čia turbūt būtų buvę sudėtinga išveržti. Aha, čia pelenam. Pelenų išpilimo angos. Nu, žinokit viskas. Jau į viršų nelabai verta eit, nes viršų yra tik kaminai. Aš jums parodysiu, patys pamatysite. Viskas. Tai žinokit, manau, kad viskas. Laikas atsisveikinti. Man dabar belieka tik tai saugiai išsineždinti iš teritorijos, kad netimtų iš manęs kortelės ir galėčiau jums parodyti viską, ką nufilmavau. O su jumis jau atsisveikinsiu. Ačiū, kad žiūrėjot, susimatysim kitose laidose. Iki. Esu netoli vienos tvirtovės, kuri buvo statyta prieš pirmąjį pasaulinį karą. Čia mūšių buvo tikrai nemažai. Nu tai ką, lendam? Ir lubos taip priokstelio gabalas. Dieve, čia kvapas tai ne kažką. Ir štai čia yra palikta patranka.